Sveiki, Delfi televizijos žiūrovai. Su jumis laida Verslo požiūris. Dėl smarkiai išaugusių statybų kainų auga įtampa nekilnojamojo turto vystymo rinkoje. Nors didieji plėtotojai tvirtina, kad stengiasi išlaikyti įsipareigojimus pirkėjams, kai kurie specialistai pastebi preliminarių sutarčių nutraukimo tendencijos augimą. Į viešumą kyla nepatenkintų pirkėjų istorijos ir vieną iš jų šiek tiek šiandien panagrinėsime ir apskritai pasiaiškinsime, kas vyksta nekilnojamo turto vystymo segmente. Dėl dviejų būtų Viršuliškėse statomame projekte Skylum susitaręs pirkėjas po 1,5 metų gavo žinę, kad už butus teks mokėti apie 40% daugiau. Projektą plėtojanti bendrovė Omberg sako, kad daugiau nei vieną būstą norintis įsigyti asmuo yra laikomas verslo partneriu, todėl su bendrove turi pasidalinti išaugusomis statybų išlaidomis. Na ir šiandien su mumis redakcijai žinoma pirkėjai atstovaujantis advokatas Tomas Narkus. Sveiki. Sveiki. Taip pat kita pusė nekilnojamo vystymo bendrovė Omberg atstovaujantis advokatas Sevaldas Klimas. Labą. Labą dieną. Ir nekilnojamo turto plėtros bendrovės Hanner vadovas Arvidas Savulis. Labą. Sveiki. Turim du advokatus, teismo gal čia didelio nedarysim, bet vis tik norisi išsiaiškinti, ar ne, pačią situaciją, nuo kurios ir atsispirsim. Tai ponia Narkau, kuo skundžiasi jūsų klientas ir iš karto gal noriu užbėgti už akių ir pakalbėti apie tą buvimą verslo partnerių. Suprantu, jūsų klientas norėjo nuspirti du butus mano paminėtame projekte, bet taip pat buvo rezervavęs apie 5 butus kažkokiam kitam projekte, kas iš esmės, na, panašu, kad galima jį laikyti verslo partneriu. Žiūrėkit, jeigu pradėtumėm nuo to, vienas subjektas gali būti ir verslininkas, ir gali būti lygiai taip pat pirkti turtą savo reikmėm. Taip, mano klientas neneigė, kad 5 butus rezervavo kitame projekte pas tą patį vystytoje, tos sutartis nutrauktos, tame istorija pasibaigė. Neturi jokių pretensijų, nes nebuvo gauti savivaldybės leidimai, kažkokia tokia istorija. Aš jos negaliu detalizuoti. Dėl to pretensijų nėra. Bet esmė yra tame, kad jis kaip vartotojas savo šeimos poreikiam pirko 2 butus Skylum projekte. Juos rezervavo 21 metų rugpjūčio mėnesį. Važiavo žiūrėti, kaip kasama kapsulė, kaip kyla sienos, nusisamdė dizainerę, pasidarė projektus. 22 metų gegužės mėnesį, kada jau viskas jau kilo kainos ir taip toliau, kaip teigia Omberg atstovai, jis papildomai užsakė šildomas grindis, rezervavo parkingo vietą, ketino ten įsikurti, turi mažametį sūnų, jam reikia 3 kambarių būto, dabar gyvena 2 kambarių būto. Kita būta rezervavo, kad jo pagyvenęs tėtis galėtų irgi gyventi tame pačiame name. Bet nepaisant tų visų aplinkybių, 22 metų rugsėjo mėnesį, likus ne daugiau kaip 20 dienų iki pagrindinės sutarties sudarimo, buvo gautas iš Omberg kompanijos raštas, kad dėja, mes negalim vykdyti įsipareigojimą pagal preliminarią sutartį, todėl prašom peržiūrėti kainą, vieną būtą pabranginant 40%, kitą 45%. Jeigu suminė išraiška, suma sumarum, paprašė primokėti 85 tūkstančius eurų. Tai nei daug, nei mažai. Jeigu perki 2 butus už fiksuoji kainą prieš metus ir lauki, kol bus sukurtas produktas, galėsi naudotis ir įsipareigoji sumokėti 200 tūkstančių, tavęs dar paprašo ekstra 85 tūkstančių. Tai daug ar mažai, tikrai daug. Gerai, aš matau čia kelis dalykus, tai visų pirma, buvo pasirašyta preliminari sutartis ar ne, tai ką jį reiškia, tada ar mes laikom tą žmogų verslo partneriu, ir trečias dalykas, galbūt ir kainos klausimas, kodėl būtent 40 ir 45%, tai ponia Klimai, gal pakomentuosit? Gal ir taip reisiu per jūsų 3 išvardintus klausimus, stengsiuos trumpai. Pirmas, dėl preliminarių sutarčių. Tai čia reikia atriboti labai aiškiai, kur yra iki sutartiniai santykiai ir kur yra jau sutartiniai santykiai. Tai pradžiai yra rezervavimo sutartis, vėliau preliminari ir vėliau jau paskutinio etapu notarinė pirkimo pardavimo sutartis. Šiuo konkrečiu atveju buvo jau sudaryta preliminarioji sutartis ir buvo kviečiamas asmuo
tartis dėl pagrindinės sutarties sudarimo sąlygų. Ir nebuvo gauta atsakymo į tas sąlygas kažkokio kontrapasiūlymo ar panašiai. Tiesiog, gal pacituosiu vieną žodį, atsikertant jį. Tai buvo tiesiog daromi atsikirtimai ir nebuvo ieškoma to sprendimo varianto. Antrasis klausimas, ar tai verslo partneriai ar ne verslo partneriai, kaip ir buvo įvartinta šiuo konkrečiu atveju, na, asmuo turi ne vieną turtą, rezervuoja taip pat ne vieną, ne du, kaip jūs teisingai ir paminėjote, net ir 5 turtiniai vienetai kitam projekte yra įgyta kitose projektuose. Tai mes matome, kad tai yra iš tikrųjų išprusęs rinkos dalyvis, kuris, matydamas iš savo patirties, kad nekilnojamo turto kaina auganti yra sistemingai ir pastoviai, tiesiog bandė, ko gero, galbūt ir uždirbti, nežinau, tų tikrųjų ketinimų, čia pats asmo galėtų juos detaliau paaiškinti, bet akivaizdu tai, kad vėlgi teisėje pirmiausia atsispirmė nuo sutarties kvalifikavimo. Iki sutartiniai santykiai, o ne sutartiniai santykiai. Pirmas dalykas. Antras dalykas, ar tai yra vartotojas, ar tai yra nevartotojas. Ir čia yra fakto klausimai, apie kuriuos mes galime diskutuoti, bet tiesiog laidos laikas turbūt per trumpas. Ir trečias yra kainos klausimas. Tai vėlgi, kuomet mes turim iki sutartinius santykius, mes susitarėme dėl tam tikrų sąlygų, bet yra teisinė sistema ir teisinis reguliavimas, kuris suteikia vienam iš sutartinių santykių dalyvių ateiti ir pasakyti, rinkoje iš esmės pasikeitė situacija. Ir kiekvienas projektas čia yra labai individualus. Mes turėjome tokį trumpą intro pokalbį prieš prasidedant laidai. Ir jeigu imti šį konkretų projektą, šį konkretų atvejį, ir kuomet mes žiūrime grafiką statybos, kas yra įvykę, tai įvyko karas Ukrainoje tuo metu, kai reikėjo pradėti statybą, kaip kilo konstruktyvas, kai metalo kainos šovė į viršų vien tik linų virš 149% ir konstrukcijų kaina 90% į viršų per mėnesį, o tuo metu reikėjo pradėti. Ir ėjo rangovai, nebuvo kitos išeities kaip tartis ir visi ieškojo sprendimų, nes kita išeitis būtų buvusi stabdyti statybas, ko gero, nes projektas galų gale galėjo žlugti. Tai čia ieškoma sprendimo. Ir jeigu mes kalbame apie asmenis, kurie pirko vieną, antrą, trečią, ketvirtą, virš 5 net turtinių vienetų per kelis projektus, na, akivaizdu, kad ką jie dabar nori tiesiog pasimti naudą iš susiklošiusios rinkos situacijos, mūsų tikslas šiandien ir panagrinėti, prie jūsų dar ponę Narkovų sugrįšim, panagrinėti apsitai, kas vyksta toje nekilnojamo turto vystymo rinkoje. Ir ponė Bulį, čia jūs, ar ne, teisėjas ar mediatorius, tarp dviejų advokatų. Ko gero, vėlgi, klausimas yra, tai ta preliminari sutartis, ką ji reiškia. Ką reiškia ta suma pasirašyta, na, aš noriu nusipirkti butą pagal su preliminari sutartim už 80 tūkstančių eurų ar 100 tūkstančių eurų. Kas man užtikrina, kad aš tiek ir mokėsiu po metų? Jūs galit paaiškinti tai? Galiu paaiškinti, nes jau daugelį metų dirbam su preliminariom sutartim. Šitokia metodas, toks būdas turto pirkimo Lietuvoje jau ne pirmi metai, jau daugiau kaip dešimtmetis. Ir preliminarios sutartys paprastai, na, jos yra pakankamai stiprios sutartys. Be abejo, kad pirkėjas, vartotojas turi ženkliai daugiau teisių pagal preliminarią sutartį, tikrai. Ir jis gali reikalauti ir jeigu kreiptis į vartotojų teisių, na, komisija, tai aišku, kad bus ginamas vartotojas. Tai mes žiūrim į preliminarias sutartis pakankamai rimtai, mes jas vykdome ir, na, iki šiol kažkokių labai didelių konfliktų nėra buvę. Dabar, jeigu vertinti va, tą situaciją, kuri čia susiklosti ar pastarųjų pusmečio metų situaciją, tai be abejo, kad jinai yra pakankamai skaičiau, kontroversiška. Iš tikrųjų, reikėjo vystytėm išgyventi tą periodą, apie kurį kalba Evaldas, tai yra drastiškas, na, tiesiog kainų didėjimas, statybos kainų, žaliavų didėjimas. Ir be abejo, kad atsitiko taip, kad ne visos kompanijos yra, na, pakankamai pajėgios tą pakelti ir išgyventi.
Ar toks būdas, kurį pasirinko na, kompanija Omberg, ar čia pats geriausias, tai čia galėtų būti diskutuotina. Mano nuomonė tikrai nėra pats geriausias sprendimas, bet kiekvienas, aišku, turi skirtingą požiūrį ir su to požiūriu gali gyventi. Mes tokių, nors ir buvo tikrai labai sunku subalansuoti, nes kainų augimas buvo iš tikrųjų apie 40%. Dabar tos kainos kažkiek balansuojasi, o tuo metu net nežinojai, ar tas 30 ar 40% padidina kainą, ar jau čia galutinė, o gal po mėnesio ar dviejų jinai dar padidės. Tai be abejo, kad buvo labai daug nerimo, daug nežinomybės, daug neapibrėžtumo ir gal na, kai kurios kompanijos šiek tiek paskubėjo darydamas tokius sprendimus. Bet nuostolingai jums dirbti neteko, nepaisant... Matot, yra toks dalykas, kad, reiškiasi, čia yra toks na, susisiekiančių indų, reiškiasi, balansas. Yra dalis žmonių nusipirko pirmus butus, nu, sakykime, santykinai žemom kainom. Po to kainos pakilo statybos darbų ir mes proporcingai padidom būsto pardavimo kainą. Tai tie, kurie anksčiau buvo parduoti būtai pirmieji, be abejo, kad jie yra, na, sakykime, ten geriausio atveju nulis, o kai kuriais atvejais ir minusas. Bet yra, ne visi būtai buvo parduoti. Mes ir pardavinėjom ir su padidintom kainom būtų, be abejo, kad ne tiek daug. Jų parduota ten kelis kartus mažiau, bet parduovus būtą su padidinta kaina, mes kažkiek subalansuojam. Tai galiu tik tiek pasakyti, kad praeitį metai buvo turbūt blogiausi. Mūsų bent veiklos, beveik 30 metų mūsų kompanija turi veiklą ir 22 metai buvo patys prasčiausi. Gal 8, 9, nu, jo, 9. Nu, 9 metai buvo patys jau ten tragiškiausi, ten jau buvo tragedija. Bet 21 galit pasidžiaugti. Bet 21 metai, jo, aš noriu pažymėti, 21 metai buvo patys geriausi per vat, 27 metų istoriją. Tai jeigu mes sudėsim vienus prastus metus, kitus labai gerus metus į vieną, padalinsime iš dviejų, tai nėra jokios čia problematikos. Tiesiog reikia praplėsti akiratį ir gyventi ne tą dieną, ne tų vienų projektų, o tiesiog jeigu dirbi šitoj rinkoje, tai turi kelis projektus, turi ateities perspektyvą ir ten viską subalansuosi ir viskas bus gerai. Taip, kiekvienas projektas yra iš tikrųjų labai individualus ir vystytojo situacija yra labai skirtinga rinkoje. Ir tu pačiu vystytojo iš atveju yra tikrai nemažai. Mes turime dabar ar ne vieną atvejį, ar pono Ulį, kuris atstovauja Hanerį, bet... Bet suprantate, kas yra, kuo reikia pasidžiaugti turbūt visoje šitoje situacijoje, kad neįvyko kažkokia tai griūtis. Ir ne, vis tiek, taip, va čia... Pavieniai atvejais. Kažkieno sąskaita neįvyko griūtis, tai mano klientas sąskaita. Labai reikia tuo džiaugtis, kad rinka balansuojasi tvarkingai, eina judama, kainos po truputėlį grįžta, plėtotojai toliau plėtoja, nes didžiausia problema būtų, jeigu atsirastų būsto trūkumas, jeigu visi būtų staiga sustabdę projektus ir panašiai. Tai reikia pasidžiaugti bent jau tuo, kad iš tikrųjų rinka atrodo normalizuojasi. Bet jis tokių asmenų, ar ne, kurios atstovauja ponas Narkus, gali būti ir daugiau. Na, jeigu iš tikrųjų žmogus norėjo pirkti savo būstą ir pakankamai viską pagrindžiančiai, kaina išaugo labai daug, jeigu dar investavo, tuo tarpu laukdamas ar ne, nepasirinko kito vystytojo, gali pasipilti ir daugiau panašių atveju, kas čia bus ir kas čia vyks? Žinoma, gerbiamą Kristiną, tikrai gali būti daugiau atvejų, bet aš norėčiau, na, vis tiek prigimtis advokato šaukia, kad reikia atsikirsti oponentą ir sakytus argumentus. Tai dar norėčiau sugrįžti prie gerbiamo Evaldo sakytos pozicijos. Tai visų pirma, iki sutartiniai santykiai, kurie buvo akcentuojami, jie lygiai tokie patys santykiai, sutarties prasme, kad sutarčių reikia laikyti, sutartis turi statymo galę, lygiai tokie patys santykiai. Ir ką aš noriu pasakyti, Omberg turėjo vykdyti įsipareigojimą sudaryti pagrindinę sutartį, numatytą kainą. Ta kaina buvo sutarta. Taip, aš girdžiu tą argumentą, kad yra toks institutas civiliniam kodekse 6.204 straipsnį, kur numato, kad sutartinių įsipareigojimų vykdymas pasikeitus aplinkybėmis gali būti peržiūrėtas. Na, bet tai yra labai labai konkrečios sąlygos. Tas suvaržymas turi kreipimasis į kitą šalį, pakeisti sutartį, kainą peržiūrėti, turi įvykti iškart po sutarties suvaržymu. Gerai, įvyko karas, pradėjo aukti resursai. Kodėl tada nebuvo kreipiamasi
didinam kainą. Bet ne, visi žiūrėjo, ar atvažiuos rusų tankai, ar neatvažiuos. Ar kris kaina, ar nekris. Jeigu būtų kritusi ta kaina, tada gerbiamas pirkėjau, ateik, vykdyk savo įsipareigojimą, pirk subombarduotą statinį. Aš jau labai jau viską padidinu. Aš noriu nuraminti, pirkėjas gali lengviau nutraukti sutartį. Aš į savo patirties galiu pasakyti, kad mes visiškai neprieštaraujam, jeigu pirkėjas ateina ir sako, aš pakeičiau nuomonę, aš noriu nutraukti. Jūs gal, bet pagal Lombergų sutartį būtų likęs būtent jam avansas. Kitas momentas, kurį noriu... Čia susitarimo reikalas, matot. Čia iškart noriu pasakyti, kad šiuo konkrečiu atveju, kaip ir kitais atvejais su asmenimis, kurie gavę pranešimus, sakė, ne, ačiū, nenoriu, visiems avansai yra gražinti. Nuvertė mano kliento pinigai, kur klientas prarado galimybę nueiti pas gerbiamą Agulį ir nusipirkti, rezervuoti būtą ir ten turėti turtą tą kainą. Bet ką aš dar norėjau irgi akcentuoti. Trumpai, nes manau, pratęsit po to teisme. Taip, taip, labai trumpai. Kolega pasakė, kad Omberg netyrė, kokiu tikslu įsigyjamas būtas. Teismų praktikoje, kasacinio teismo praktikoje, juodant balto parašyta, kad jeigu fizinis asmuo perka šio juridinio asmens turtą, nekilnojama turtą, buvo konkretus atvejis, yra prezumuojama, kad jis yra vartotojas. Jeigu jam kyla abejonių Omberga, jis galėjo aiškintis. Ir dar vieną akcentą noriu uždėti, kad netiesa, kad mano klientas, reikalaudamas raštuose tvirtos pozicijos vykdyti sutartis, nėjo ir nesitarė su Omberg dėl taikos sutarties. Ta taikos sutartis buvo paprasta. Ok, neimu vieno būto, duokit man tą būtą, kurį ten dariau interjero, kuriam projektus dariau ir panašiai, duokit tą būtą tą kainą. Buvo pasakyta ne. Ir tai įvyko du susitikimai, praeitų metų rugsėjį ir lapkritį su ponė Edita Gutauskinė. Taip, mes irgi ją kvietam dalyvauti, tačiau kadangi jau advokatai susirinko čia, tai vienas advokatas prieš kitą tegul ir būna. Ir manau, gerbėmėje, jūs pratęsite konkretų šį atvejį vėliau, gal neteks ir iki teismo nueiti, to ir linkiu. Labai trumpai statistiką noriu savo kolegas iš verslo žinių pacituoti. Būtent jie rinko duomenis apie nutrauktas preliminarias būtų pardavimo sutartis 2022 metais Vilniuje. Ir mūsų šiandien minimas Omberg Group. Pats pirmasis, 142 nutrauktos sutartis, Citus 28, Haner 11 ir toliau kiti mažiau. Tai tos nutrauktos sutartis, jūs gal galit pakomentuoti, tai yra tos pačios su jūsų įvardytais verslo klientais nutrauktos sutartis? Tikrai taip, nei vienas fizinis asmuo, kuris sudarė preliminarią sutartį vieną dėl vieno turtinio vieneto, dėl vieno būto, nei su vienu nebuvo kalbama apie tai, kad ateinam pasidalinti pasikeitusios rinkos nulėmusių aplinkybių pasekoje atsiradusių nesėkmių, kaštų, vadinkime tai, kaip norime. Ir tai, kad statistika, kurią jūs parodėte, rodo, kad su daugeliu mums pavyksta rasti kompromisą. Kolega, mes matom apie kitą skylą. Kažkas mokėjo 40-45% daugiau? Aš negaliu atskleisti, nes tai yra konfidenciali informacija. Tačiau, kaip kolega sako, negražinti avansai. Avansai yra gražinti tiem, kas norėjo. Tada apetitas kyla bevalgant. O tai gal dar? Nu tai gal ir nueis į teismą ir pabandys prisiteisti. Tai gal tada dar pasižiūrėkime tokią visą bendrą situaciją, kokį mes klausimą šiandien įsikėlėm, kas vyksta toje rinkoje ir kaip elgiasi vystytojai ir ką daryti šiuo atveju vartotojams, pirkėjams. Ir suprantu, mano žiniomis, būtent tas aptariamas projektas, kaina jo išaugo apie 50% ir mes kalbam apie, kad vienas objektas, už vieną objektą prašoma pirkėjo mokėti 40-45%, yra, na, aš taip prezumuoju, kad iš esmės šiuo atveju vystytojas praktiškai visas išaugusias išlaidas perkelia ant pirkėjo pečių, ar taip ir vyksta, ar taip vyks toliau. Jeigu mes kalbame apie fizinius asmenius, kurie vieną. Tai na verslo šiuo atveju, ar ne? Aš tiesiog galėčiau pasakyti, kas rinkoje, jums labai įdomu, nes čia, jeigu priimsim atskirus atvejus, tai aš manau, kad čia tik atskiriamas minėm ir įdomu. Kas yra rinkoje? Rinkoje didžioji dauguma vystytojų prisėmė visą šitą pabrangimą savo. Didžioji dauguma. Yra vienas kitas, kurie, reiškia, bandė perkelti. Aš manau, kad kiti gal darė daug subtiliau.
neišėjo iki tokių konfliktinių situacijų, apie kurią čia dabar kalba. Galbūt derybų keliu kažkiek susitarė, kažkiek kompensuoti, nebūtinai 40, gal kažkas sutarė 10, gal kažkas 15% pakompensavo. Yra kompanijų, bet didžioji dauguma tų kompanijų, norėjau pasakyti, prisėmė savo. Ir aš čia galiu pakalbėti kaip nekilnojamo turto asociacijos valdybos narys, nes mes aptarinėjom šitą klausimą ir buvo didžioji dauguma pasisakė už tai, kad mes turim prisiimti visą riziką ir taip pat kaip mes pasiimam pelną, taip pat mes turim prisiimti, jeigu atsiranda ir nuostoliai. Tai tokia turėtų būti, mano nuomonė, na, pozicija vystytojų. Ta pozicija, manau, turėtų kelti daugiau pasitikėjimo klientams. Nes jeigu mes elgsimės, na, ne visai, na, sakykime, na, etiškai tinkamai ir bandysim dalį rizikos, dalį kažkokių nuostolių permesti klientui, pasitikėjimo ilgoje distancijoje tikrai nebus. O man atrodo, tie, kurie nori daryti verslą ilgoje distancijoje, tai jie turi labai galvoti apie tai, kaip sukurti pasitikėjimą, kaip sukurti komfortą klientui. Jeigu mes sugebėsim tą padaryti, tai viskas bus gerai, rinka tuo atsistatys ir vėl visi bus patenkinti, tiek klientai, tiek vystytojai, kurie ir stato projektus. Aš tai šitą temą dar galima tikrai pratesti, dargi yra ir nuo kitų metų įsigaliosiantis statybų įstatymas, bet ko gero mes perkelsime kitai laidai, tai gal tai apibendrinant norėčiau jūsų, ponia Vuli, paprašyti patarimo tiem, kas planuoja gal įsigyti tos būstus ir pasirašinėja tas preliminarias sutartis, kaip jas skaityti, kaip rinktis tos pačius vystytojus, kad po to netektų ar nesamdyti šių pono advokatų ir... Čia blogiausias atvejas, tai turim šitą, nu, iš to turbūt reikėtų pasimokyti ir nedaryti klaidų. Vienas dalykas, preliminarios sutartys pakankamai stipriai gina vartotoją, noriu pasakyti, ir čia reikėtų, na, nebijoti, nes jeigu kreipsties į vartotojų teisių komitetą, tai ten tikrai, reiškiasi, tie pirkėjai bus ginami 100%. Iš kitos pusės, koks patarimas būtų, tai be abejo, pats paprasčiausias, tai jau kai yra pastatas pastatytas ir užbaigtas, tada geriausia nueiti ir pasižiūrėti ir tada nekils abejonių. Bet toks atvejis, na, kaip skaitė, tokių pastatų nėra daug, pasirinkimo nėra daug. Ir Lietuvoje jau keletas metų yra įprasta pirkti tada, kai pradedama statyba. Čia gal galėčiau patarti tiek vieną dalyką, kad pažiūrėkit, na, kiek ta kompanija rinkoje egzistuoja, kiek laiko, kiek jinai projektų darė, kiek apie ją yra, na, visokių istorijų, nusiskundimų ir viso kito. Tai manau, kad, na, tas, jeigu kompanija jau yra rinkoje 10-20 metų, na, matomai, kad jinai išgyvens ir dar visokias krizės ir na, pasiims ant savęs, o ne kraus ant kliento išaugusias kažkokias problemas ar kaštus padidėjusius. Kągi, ačiū Jums ir linkiu susitarimo. Mėly žiūrovai, čia buvo Verslo požiūris, ačiū, kad buvote drauge, naujausia laida lygiai po savaitės. Likite sveiki.